Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis, su manimi studijoje Liutauras Čepratskas, šefas ir laidų vedėjas. Liutaurai, ačiū, kad atėjot. Taip, ačiū, kad pakvietei. Liutaurai, aš visada pradedu nuo to, nuo ko patys žmonės pradėjo. Kada pradėjai gaminti? Turbūt jau tas klausimas man buvo užduotas kokius 100 000. Gerai, paliekam, velniop tą klausimą. Tada nereikia. O ir nereikia. Pats iš Vilniaus? Teoriškai. Teoriškai iš Vilniaus, o praktiškai? Žinai, aš nuo 3 metų gyvenu Vilniui. Gimiau Klaipėdui, parašyta, kad Kaune. Per tą visą momentą dar gyvenimo tarpsnį gyvenu dar ir Šiauliuose. Tai aš net nežinau, kaip čia įvardinti. Gimėt Klaipėdui, bet parašyta, kad Kaune. Čia kaip aš gimiau Kaune, parašyta Vilniui. Tai čia, žinai, tais tarybiniais laikais, kai... Kur tėvai buvo prirašyti, ten tu turėjai ir gimti, o aš gimiau per Klaidą, nes mama tos to gavo Palangoj. Pas mane tai ne taip buvo, mano tėvas nemėgo mamos giminių iš Kauno, tai suorganizavo, kad mane užrašytų, kad aš Vilniuje gimęs. O pas patį tiesiog per Klaidą buvo, ne? Na, aš gimiau ne ten, kur turėjau. Vaikystėj buvo maistas kiek nors įdomu, ar ne? Įdomiau negu kitiems. Nes aš kodėl klausiu? Todėl, kad daugelis garsių šefų, vakaruose. Britanijoje, Amerikoje, Prancūzijoje pasakojo, kad jų vaikystė prabėgo kitaip. Ten tėvas turėjo kokį pubą, tėvas turėjo barą, arba tėvai turėjo restoraną ir ten nuo vaikystės ten landžiojo po virtuvę ir viską mėgo ten įliesti, žiūrėti, ragauti. Ir nuo to aistra atsirado. Aš jaučiu, kad būčiau, žinai, sakyčiau, jei man dar Dievas būtų dovanojęs tokią galimybę gimti restauratorių šeimą arba šefą, tai aš iš vis būčiau be proto laimingas. Turbūt dabar būčiau daug toliau nuėjęs, o kadangi šiaip turėjau tą, sakykim, malonumą turėti šeimą, kuri labai buvo mama, močiutė labai buvo susirūpnusios dėl maisto, maistas vis laik buvo šiek tiek kultas. Labiau negu kitur Lietuvoje. Oi, tikrai. Aš pamenu, man buvo gal kokie 9 metai ar 10, mano mama išsiuntė mane rinkti vynoginius raigių. Tada mes jas maitinam, miltose laikiam, tada ten... Jas miltose laiko, kad jos išsikakotų, ne? Nes, kad jos dar panemniuotų ir išsivalytų skrandžio traktas, o po to jas dar laikai vandenį su actu tam, kad jos išsivalytų. Ir tada jau vyksta visi tie kiti procesai, tai aš įsivaizduoju, kad prisiminus, kad įvyko prieš 30 metų, tai abejoju, kad tuo momentu daug gurmanų buvo Lietuvai, kurie valgės raigės. Tais laikais niekas nevalgė. Ta prasme, man atrodo, kad tais laikais apie sraigių valgymą, taip pat kaip apie varlių šlaunelių valgymą, girdėjo žmonės, kad vakaruose vyksta tokie dalykai, o gal ir nevyksta, gal čia tik šneka taip. Tai aš, kai, žinai, pasakau visiems, kad valgiau sraigės namuose, visi sakė, vas ne, čia jau nešneki niekos, taip negali būti, bet tai buvo iš tikrųjų. Ką bendramžiai sakė tada? Tai žinai, ką tie bendramžiai? Tie bendramžiai nelabai iš visų suvokia, kas tai yra ir kaip įmanoma valgyti. Didesnė dalis žmonių nesuvokia, kad, žinai, sraigės valgomas, taigi buvo parazitas. O prisiminus dar tos laikus, žinai, daug dalykų buvo namuose, kurių principė, aš manau, nedaugelis žmonių vartoja. Pavyzdžiui, mama virdo sriubą iš balando, ar ne? Ir tikrai ne dėl to, kad mes neturėjom ką valgyti, bet dėl to, kad paivairint mūsų tą mitybą ir kai ateidavo pavasaris, tai pas mūsų eidavo visos žolės iš kiemą, mes labai daug auginam visokių dalykų, kurie po šiai dienai nėra labai įprasti. Ta pati gelsvė, daleiskim, ar ne? Kiek žmonių augina gelsvė? Žinai, didesnė dalis nei mėgsta, jų nei valgo, žinai. O dar didesnė iš viso nepažįsta, kas tai yra. O dar didesnė nepažįsta, kas tai yra. Po to visokie ten, žinai, bijau suklysiu tais pavadinimais, bet gal tada mama neteisingai vadino. Buvo toks agurkinis dašis, kurio žiedai kvėpėjo agurkais ir naudodavo, augindavo salotam, žinai. Po to tas pačias visokias kiaulpenės naudojam, dilgelių sriubas virdavo ir taip toliau, ir taip toliau. Tai, o pienių vyną darydavo? Ne, va šito nedarydavo. Mano tėvas darydavo, porą kartų yra daręs, kai tuos žiedus su cukrumi slegia kažkaip tai iš jų ten išėjo. Aš nepasakyčiau, kad baisiai skanu. Iš vaikystės liko kažkokie tai skoniai, kurių vaikotės ligi šiol? Arba kurie va kaip užprogramavo smegenis kažkada. Kiek jums dabar metų? 41.
sukako kaip tik praeitą savaitę pirmadienį. Gerai, sveikinu. Bet liko kažkokie tai skoniai, žinai, kurie užprogramavo? Bijau net, nu kaip, vienas iš tų skonių, kuris liko ir užprogramavo, kas įdomiausia, tai yra juoda ikra. Nes kažkaip... Būdavo namuose kartais? Jos būdavo tikrai net ne kartais. Nežinau kaip, kokiais būdais, bet kažkaip, įvertikim tą faktą, kad pas mane vis tiek ir tėvas atlikėjas buvo ir panašiai, tai mes visą laiką kažkaip tai buvom. Tie vadinami spec užsakymai ten. Na ten tokių visokių dalykų ir... Kaip juodus ikrus valgydavo nais laikais pas jūs? Su blinelės ar ant batono? Oi, taigi čia žinai, jeigu netingi kepti lietinius blynus, tai nieko nėra skaniau negu plonas lietinis blynas, kaimiška grietinė ir šaukštas juodų ikrų. O jeigu turi šviežio batono ir geros sviestuko, sueina ir taip. Tai irgi čia, gerai. Tai, galima į tos šaukštai svalgyti. Ja, ant kiaušinio minkštai virtu? Lygiai taip pat. Dabar kada paskutinį kartą ikrus valgyti juodos? Prieš savaitę. Prieš savaitę? Gal šokias dvi. Yra dar pirkti Lietuvoje? Jo, žinoma. Dabargi ikrus nepamirškim, kad nebereikia žudyti eršketų ir gauti kontrabandą kažkogį. Yra gamintai Europai, tie patys netolimoji Latvijai, kurie augina eršketus, po to jos tiesiog melžia ir paleidžia vėl ir visas tas ciklas gyvuoja toliau. Aišku, tai nėra labai pigus malonumas, bet tuo pat metu. Bet pigesnis negu pirkti tuos... Irano ikrus arba kažkokius kitokius. O, žymiai, čia net nelyginamai. Kiek dabar ikrai kainuoja juodieji Lietuvoje? Aš jau viskas priklauso, gali kainuoti ir 1000 eurų kilogramas ir 800. Aišku. Kaip dar tais laikais, kai nebuvo dar visiškos krizės, aš atsimenu, Britanijoje buvo labai, labai paprastas matavimas, gramas, svaras. Ta prasme, svaras sterlingų už gramą, tai yra 1000 svarų už kilogramą. Bet čia buvo prieš kokius jau 10 metų. Bet panašiai, žinok, dabar yra. Galbūt čia šiek tiek daugiau, bet panašiai. Daugiau tikriausiai, aš manau, šiek tiek. Kažkokios tai, yra kažkokio tai skonio, jūs dabar minėjot, jūs buvot Ukrainoje, buvot Odesoje nuvažiavę. Ten buvo skoniai, kurie jums vat, viens, du ir priminė vaikystę, kurios buvot pamiršę per daug metų. Gal ne tai, kad visiškai jie primintų, bet kad ten ta tokia nostalgija ir ta virtuvė iš tikrųjų labai nustebino. Kažkaip važiavau su tokiais lūkesčiais, kad pamatysim kažką, kas yra nieko, o nuvažiavęs pamačiau, kad iš tiesų ten yra kur skaniai pavalgyti. Tik tai reikia, aišku, šiek tiek, kaip pasakyti, pažeminti savo lūkesčius ir nesitikėti, kad tu ten gausi mišelinį maistą. Bet jeigu nori pavalgyti kaip pas mamą, kuri beje visai neblogai ta tavo odesietą mama gamina, tai va ten yra tokių vietų, kur iš tiesų ateini ir nuostabius daiktus valgai, kurie galbūt net priminė ir vaikystę, pavyzdžiui, vienam iš restoranų pusryčiam cukinių blynai, kurie buvo fantastiški. Ta prasme. Pas jūs kepdavo cukinių blynus? Jo, mama kepdavo ir tokius. Tai ir tokių, ten tokių paprastų dalykų. Turbūt ta invazinė veislė, vat, ar grundalas, man atrodo, kur Palangoj, pajūry pradėjo gaudyti, tai ten bičkiai vadinasi. Tai va tu gali gauti bet kuriam restorane. Taip skaniai suskrūdintų kaip mūsų ešeriukų kokių nors, kai prigaudo tų mažyčių ir jie tokie, kur valgai su visais pelekais, su kramtai, kažką išspjauni. Kosmosas. Pereisim prie formalesnių dalykų, tuo jaus, bet dabar padarykim trumpą pertrauką, niekur neikit, likit su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Su manimi laidoje Liutauras Čepratskas, aš esu Andrius Užkalnis, mes toliau kalbame apie maistą, gaminimą ir viską kitą. Jūs pakankamai daug važinėjat po pasaulį, ar ne? Aš stengiuosi važinėti pakankamai po pasaulį, nes, žinai, tos kelionės jos kaip oras. Yra sąmoningas sprendimas, kad reikia visą laiką kažkiek tai atsigaivinti ir dar kažko tai pamatyti, ar tiesiog natūraliai noris? Natūraliai norisi ir natūraliai toksai yra sprendimas. Nes, žinai, kaip sakant, aš manyčiau, kad tas pažinimas ir džiaugsmas to,
to kažko vis naujo atradimo savo gyvenime. Tai turbūt vienas iš tokių tobulėjimo kelyje irgi svarbių dalykų, ar ne? Tu negali sėdėti atsėdęs vienoje vietoje ir pažinti pasaulį žiūrėdamas televizorių. Bet Lietuva yra tokia vieta, į kur kulinarijoje reikia iš kitur nešti. Ta prasme, iš kitur grįžus sugrybauti patirčių, ingredientų, ruošimo būdų ir nešti čia į Lietuvą. Pati Lietuva ar siūlo dabar kokias nors inovacijas kitiems? Ar teko girdėti apie ką nors, kas atvažiavo į Lietuvą ir kažką išmoko gaminti? Tai priklauso, jei mes pasikviesime žmonės iš Kazakstano arba tokių šalių, kur ta valgymo kultūra daugiau yra turbūt įtakojama tik vietinių savo kažkokių tradicijų ir kur nėra. Tai gal ir Lietuvoje išmoksim. Tai Lietuvoje gali išmokti, bet aš abejoju, kad mes galėtumėm kažko išmokyti tūlą, daleiskim, baską gaminti, ypač kalbant apie žuvį, kurios mes net normaliai patys neturim. Tai žinai, čia viskas priklauso. Kitas dalykas, kad jeigu tai pažiūrėti, dabar aš pasakysiu, žinai, taip, aš važinėju po pasaulį, nes man tai yra labai svarbu. Aš ten važiuoju ir tam, kad valgyti, ir tam, kad kažką naujo atrasti, ir kažkas sakys, va, žiūrėk, nuvažiavo ten, paplagijo. Bet esmė tai yra tokia, kad čia yra tokia tendencija pasaulyje, visi šefai keliauja. Ir tas kultūrų įtaka, kitų, sakykime, kažkokių šefų, tas požiūris į tą maistą, jisgi tu keliauji tam, kad plėsi savo pasaulėžiūrą, ar ne? Lygiai taip pat, kaip nebejoju, kad rašytojai skaito kitų rašytojų knygas, ar ne? Įdant, kad plėsi savo pasaulėžiūrą ir tapytojai, ta prasme, domisi, žiūri kitus paveikslus. Kitus paveikslus. Į parodas vaikšto. Ir į parodas vaikšto. Jo, tai yra visiškai normalus dalykas tobulėjimo kelyje, nes kai kurie dalykai jau seniai yra išrasti, todėl tau net nereikia vargti. Kitas dalykas, kaip tu sugebi panaudoti tai savo kūrybui, kaip tu, kaip sakant, ar tu paimi tiesiog nušraibinį visą receptą nuo pradžios iki galo, ar tu tiesiog, vat, sakykim, pridėdamas kažką savo, sukuri savo visiškai savitą dalyką. Tai čia aš manyčiau, kad tobulėjimo kelyje tas važiavimas jis yra būtinas ir aš nesuprantu, daleiskim, kai kartais kalbu su kai kuriais šefais ir jie man sako, oi, tai tengi važiuot, brangu valgyt ir taip toliau, na, tai gerai, tai ką tada nuvažiavęs, iki McDonald's. Tai bus pigiau iš tikrųjų. Arba susiras restoranas su meniu, su paveiksliukais. Ir ten arba galima savo rūkytą dešą ir kietai virtus kiaušinius vežtis maišiukę. Taip, ir taip. Ir paskui degalinėje suvalgai ir važiuoji toliau. Dėl plagijavimo, jūs pats paminėjot tą arba kaltinimą, arba tokį, na, paminėjimą. Aš niekad nesulaukiau to tiesiogiai, nes tai yra neįmanoma padaryti mano atveju. Bet aš visą laiką prisimenu labai... Iš tikrųjų, tai prieš Picasso tai pasakė kažkuris iš rašytojų, bet buvo pasakyta, kad talentingi menininkai idėjas skolinas, jo genialus jas vagia. Man šitas dalykas, man tas kaltinimas, ypatingai kulinarų plagijavimų ir kulinarinių knygų autorių, be jūs knygą kokią nors rašysit, ar ne? Iš tiesų, žinai... Kalbant apie knygas, aš labai sąmoningai nerašiau dar knygos, nes aš manau, kad įdant parašyti knygą, tai pirmas dalykas reikia turėti vis dėlto sukaupus nepaprastai didelį žinių bagažą. Ir vis dėlto kūryba prasideda tik po to, kai tu atgroji daugelio menininkų kūrinius. Ir nebent tu esi Mozartas greičiausiai, tada tuo atveju, kaip sakant, tau gal yra padaryta išimtis. O dėl knygos, tai aš esu sulaukęs kažkada tokio pasiūlymo, tik po Pragaro virtuvės man pasiūlė rašyti knygą. Po televizijos to serialo. Jo, aš manyčiau, kad tai norėjo buvo pasinaudoti tuo, sakykime, momentiniu mano kažkokio tai pasirodymo televizijai. Turbūt galvojant, kad, na, va, iššoko greit, padarykime ant jo čia tas 3 kapeikas ir... Kol eina, jo. Bet aš pasakiau, kad aš tikrai neturiu tokio tikslo bereikalingai išleisti kažką, ko aš pats nesididžiuosiu. Kadangi, na, kokia bus išliekamoji vertė tos knygos, ta prasme, eilinė Jamie Oliverio receptų knygų kopija padaryti, ta prasme, tai aš tikrai to nenorėjau. O dabar iš tiesų mes turime planų ir aš iš tiesų prisidėsiu prie vienos iš kulinarinių knygų išėjimo ir aš manau, kad ir viliuosi, kad tai iš tiesų bus kažkas tokio daugiau, nes
kalba eina apie Oginskių dvarą, apie Oginskių dvaro receptus ir aš atkūrinėsiu pagal senuosius receptus, bandysiu juos apdatuoti šiuolaikinės virtuvės galimybėms tos receptus ir kartu... Nes galimybės be abejo dabar kitos. Žinoma, ir galų gale keitėsi įvairūs dalykai kaip svorio matai, kaip tais laikais gerašydavo vidutinio karštumo krosnis, na kasgi ta krosnis, ne, tai malkinė krosnis tų laikų, kaip ją perversti. Taigi teks padaryti ne vieną bandymą ir adaptuoti tos receptus ir dirbam kartu, va, dirbsim su istorikais, konkrečiai su tokiu Rimvydu Laužiku ir, ir mes, kaip sakant... Kuris yra maisto istorikas. Kuris yra maisto istorikas, jo, tai yra beproto įdomus projektas. Ir vat, galbūt tai bus viena iš tokių vienas iš pirmųjų darbų, kur aš galėsiu pasakyti, taip, aš prisidėjęs prie knygos leidimo, bet ar tai bus mano autorinė knyga, ne? Aš norėjau dar grįžti prie idėjos apie plagijavimą. Man, kai kažkuria tai prasme, jeigu pagalvojus apie maisto ruošimą, vis tiek yra kažkoks tai baigtinis skaičius ingredientų, sudėtinių dalių. Ir yra baigtinis skaičius tų sudėtinių dalių paruošimo maitinimo. Kažkoks tai terminis apdorojimas, sūdymas, dar kažkoks tai yra visa eilė. Bet tai iš esmės yra ir viskas. Tai man atrodo, kad kaltinti šefą plagijavimu, tai tas pats, kas sakyt, aš žiūrėk, jisai tapytojas, jisai tapo, jisai va, geltoną spalvą, raudoną, ir jisai irgi teptukais ir aliejiniais dažais ant drobės. Tai jisai nusižiūrėjo, kai va, Rembrandtas darė, tai jisai irgi dabar taip daro. Tai čia irgi lygiai tas pats. A, žiūrėk, jisai su vištiena kažką tai daro. Ten, ta prasme, vištiena yra paprasto skonio, jisai irgi kaip ir tas receptas į vištieną bando pridėti su adresinio skonio ten vienu ar kitu būdu. Man tai atrodo kaip absurdiškas dalykas apskritai kaltinti šefus plagijavimu. Bet tai vienas yra niuansas. Žmonės tai nėra tiek išprūsę, kad jie galėtų tiesiogiai ką nors kur nors apkaltinti. Kalba eina tik apie tai, kad pavyzdžiui, tarp mūsų kolegų yra tokių niuansų. Čia buvo vieną kartą toks nutikimas, kai aš ateinu pas savo vienus kolegas ir sakau, paprasme, vienas ten buvo toks desertas, sukurtas Australijai, kuri man pati buvo idėja įdomi tekstūriškai ir aš sakau, sakau, jau jūs nufirinat tą idėją, kurią aš buvau pasiruošęs irgi nufirinti. Koks desertas tenai buvo? Ai, ten tokios šokolado tekstūros gal 7, tai tiesiog aš manyčiau, kad vėlgi yra du dalykai. Aš, pavyzdžiui, gyvenime neskaitau kulinarinių knygų, pas mane jūs yra 3, man atrodo. Ir iš jų kokias 2 padovanotas, kurio aš tiesiog neskaitau, nes man jos yra neįdomios. O vieną aš nusipirkau, nes labai gražus paveiksliukai buvo. Sąmoningas sprendimas, ne? Žinai, vienas dalykas, tai, nu, tos knygos baisiai brangiai kainuoja, ar ne? Prisiperki tų knygų. Ai, aš dar turiu pasiskolinęs dabar. Pasiskolinau prieš pusmetį labai gerų šefų knygas, bet neturėjau dar laiko jas perversti, nes tuo momentu, kai jas man pasiūlė, aš sakiau, aišku, duok. O tik nesusimašiau apie tai, kad aš neturiu tokį įpročio labai jau jas ten gilinti. Įdomu, padarykim trumpą pertrauką, paklausykim žinių radio eterį ir tada grįšim ir toliau kalbėsimės gal jau apie restoranus tada. Niekur neikit, būkit su žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiame laidą, aš Andrius Užkalnis, su manimi Liutauras Čepratskas, šefas ir laidų vedėjas. Prieš laidą aš pasiūliau skaitytojams ir klausytojams uždavinėti klausimus ir visa krūva visai neblogų klausimų. Ir kaip tik jie, daugelis iš jų yra apie restoranus. Ir man atrodo dabar kaip tik laikas juos paskaityti ir labai trumpai apie juos pakalbėti. Vaclovas Vičius klausia, ar apsimoka aukšto lygio virtuvės šefui dirbti tokio dydžio rinkoms, kai čia yra vienas kitas aukštesnio lygio restoranas, ir apie kažkokius didesnius planus ar ambicijas galima tik fantazuoti. Ir ar nėra sunku judėti į priekį, kai konkurencija sąlyginai nėra didelė. Labai geras klausimas. Jūsų dydžio šefui, įgūdžių patirties. Iš tikrųjų, konkurencija nėra baisiai didelė, ar ne?
Čia turbūt, jo, iš tiesų, va tas konkurencijos normalios nebuvimas, arba tiksliau sakant, čia nereikia kalbėti apie konkurenciją, tos konkurencijos rinkoje nėra, kada tu kažką darai gerai. Konkurencija egzistuoja tada, kada tu atidarai karbonadinę ir šalia stovi 7 karbonadinės ir tu konkuruoji maitindamas žmonės dienos pietum, tada tu pradedi konkuruoti, va tas maitina už 12 litų, aš maitinsiu už 11.50, čia konkurencija prasideda. Bet nebuvimas, sakykime, didelės koncentracijos vietų, kurios keltų žmonių savimonę, tai kišakoja, nes tada tu gaunasi, kad tu eit bet kokiu atveju kažkur prieki, keisdamas žmonių įpročius ir keisdamas jų suvokimą. Va, daleiskime Ukrainoje, kai buvau, dabar man labai patiko vienas dalykas, tiksliau nepatiko, jis man labai atspindėjo gerai visą realijas. Ten tu užsisakai, tai tau atneša šaltą sriubą ir karštą ir viskas sudeda vienu metu, nes ten yra vertinama, restoranas vertinamas dar ir pagal tai, kaip greitai sugeba jie tave pamaitinti. Tai tas skubėjimas, jis kartais pastebimas yra ir Lietuvoj, nes žmonėm yra keista, kodėl vakarienė gali vykti 2,5-3 valandas, žinai. Tai aš manyčiau, kad kuo daugiau yra gerų vietų, kuo daugiau žmonės susivoks, kad vis dėlto restoranas tai yra ta vieta, kur tu ateini praleisti laiką, o ne tik pavalgyti, kur tu ateini bendrauti kaip namuose prie virtuvės stalo, tik tai tavim čia pasirūpinai, dargi neša tai, ko tu pats nesugebi pasigaminti arba tiesiog tam neturi laiko. Tai tos konkurencijos vat, kiekis, jis būtų gerai, kad tariamos konkurencijos kiekis, kad jis didėtų su savo gerom vietom. Kalbant apie kitą dalį to klausimo, kiek sunku yra, jo, iš tiesų vis dar yra nelengva, ir šiaip iš kitos pusės veiklosgi pilna čia yra. Aš sakyčiau, kad reikia galbūt tiesiog suvokti, kad niekada neturėsi tokių apyvartų kaip Maskvoj ar Niujorke, kad niekada neuždirbsi tiek tų pinigų, bet argi viskas susiveda į pinigus. Satisfakcija gaunama turbūt, kad iš to darbo rezultato ir iš malonumo dirbant savo darbą, ne iš to, kad tu galų gale nusipirksi geresnį automobilį, negu visi kiti Lietuvos šefai kartu sudėjo. Užtat niekas Maskvoj taip greitai negali nuvažiuoti nuo namų iki darbo ir atvirkščiai, kaip galima šitą Vilnių padaryti. Net ir didžiausi milijonieriai Maskvoj praleidžia po 4 valandas per dieną kamščiuose, jeigu 4. Tai galų gale tu gali nuėti pėščias į savo darbą. Gali. Nuvažiuoti su dviračiu. Ir gyvenimo kokybė ir kultūra, ta prasme kokybė, aš manyčiau, šitam nedidelė mūsų miestelė yra tiesiog puikiai lyginant su didmiešiais. Toksai crazy klausimas. Justina Pikčiurna klausia. Aš įsivaizduoju, kad pavardė gal iš tikrųjų kita, bet tiek to. Jei neliktų druskos ir pipirų, koks prieskonis visada pataisytų padėtį? Aš sakyčiau, kad sojų padažas, bet dabar čia jums klausimas, o ne man buvo. Jei neliktų druskos... Ir pipirų. Tai druska prieskonis ar kaip čia? Nu... Tikriausiai ne prieskonis. Druska, tai čia tiesiog yra, manau, vienas iš ingredientų būtinas įdant, sakykim, padaryti maistą valgalą. Čia kaip kas būtų, jeigu neliktų vandens, pavyzdžiui. Taip, tai kaip ingrediento. Tai, vat, tebūnė nelieka tų pipirų. Svarbu, kad druskas būtų. Gerai, tvarkoj. Ar yra patiekalas, kurio neįmanoma sugadinti? Žinoma, išskyrus stiklinę vandens, bet stiklinė vandens nėra patiekalas. Nežinau, viską galima sugadinti tikriausiai. Greičiausiai neįmanoma sugadinti patiekalo, kuris beje, kaip desertas buvo pateikiamas jau senais laikais Radvilų dvare ir vienas iš pirmųjų desertų tokių dokumentuotų, tai yra agurkai su medum. Ką ten besugadinsi? Neįmanoma. Nebent pradėsi ką nors pridėdinėt, pavyzdžiui, kokio nors. Bet jeigu agurkai su medum ir tu turi tik du ingredientus kaip atspirtinį tašką, tai sugadinti neįmanoma. Sugadinti neįmanoma tikriausiai. Ne? Gediminas Kazimieras Baktys. Klausimas, ar sapnuoja gerbiamas Liutauras sapnus susijusius su maisto gamyba? Žinau, kai žmonės, aš žinau, kodėl klausia tikriausiai. Tai, kad kai žmonės, pavyzdžiui, daug labai grybauja arba augauja, paskui nueina miegot ir viskas, ką jie mato naktį, tai mėlynių plotai arba grybai, arba visą naktį jie sapnuose ten ūmėdės atradinėja po lapais. Čia, žinai, anksčiau, kai turbūt tas praktikos mažiau buvo ir su kiekvienu tokiu didesniu iššūkiu, kas greičiausiai ir dabar yra taip pat. Kiekvienas didesnis iššūkis, jisai vis dėlto verčia tave intensyviai galvoti apie tą patį procesą, kontroliuoti mintysę, sužaisti, sugroti,
pereiti per kiekvieną momentą, ar ne, kas, kur, kaip, kada, kur. Ir tu tą pradedi kaip pianistas, kuris jau mintise, ar dirigentas, kuris matai oro uoste sėdi ir jau diriguoja pat savo. Taip ir čia tu eini miegoti, galvodamas apie tai, tu užmiegi ir tada sapnuose tęsiasi visas tas procesas. Ir sakyčiau, kad tai nėra pats maloniausias sapnas, nes jis neleidžia net pailsėti, nes tu gamini tada 24 valandas. Klausia Tomas Bičkus, pirmas klausimas, kurio neatsakinėsim, kodėl virtuvė, kodėl jūs užsiimat virtuvę, nes tikriausiai mes pradėjom nuo mano nesėkmingo klausimo, kurį jums uždavinėjo per daug kartų. Jo. Kodėl virtuvė? Todėl, kad kauliukai pas mane silpni, galbūt žaidžiau futbolą, bet netalentingas esu futbolininkas. Kaip krepšininkas irgi esu nulinis, šachmatų negaliu žaisti ir ten, ta prasme, vėlgi gal neužtenka proto. Tai va todėl ir virtuvė. Taip ir išėjo. Apsvarčiau tas pirmas tris kandidatūras, krepšininkas, futbolistas, šachmatininkas ir nuėjau virtuvę. O, labai gerai. Net atsakėme neatsakomą klausimą. Ar Lietuvoje finansiškai apsimoka imtis projekto panašaus į kulinarijos loftą gastronomiką? Čia turiu omeny jūsų restoraną, žmogus pavadino kulinarijos loftu, bet man tai gastronomika yra visiškai, tai yra restoranas, tik tai... Nežinau, visi žmonės ateina užsisakę. Tai daugiau ten... Žinai, ar kas daugiau skiriasi nuo restoranų? Tai iš tiesų, mes esam, žinai, daugiau tokia kaip fine dining, ar ne? Private fine dining, ar ne? Tokia vieta, kur šiek tiek kita restorano forma, kur daugiau vis dėlto mes kalbam apie uždaresnę tokią restorano formą, kur tu ateini, atsisėdi, tavim pasirūpina. Tai yra tokia daugiau... Dažniausiai private diningas tai nebūna chainas, ar ne, tai netinklinis, arba tu neturi daug vietų, nes tai toks daugiau šeimos verslas, kuriame vis dėlto akcentas yra į personą, ar ne, kaip šioje duotoje atveju, ta prasme, gastronomika ir aš, tai turėtų vis dėlto, manau, mes esam kaip tas vardas ir pavadinimas du neatsiejami dalykai. Nes mano supratimu, tai yra vis tiek restoranas, todėl kad pagrindiniai, net ir tie pagrindiniai požymiai, kurie galbūt lietuviams yra neįprasti, pavyzdžiui, kad negali ateiti neužsisakęs, ta prasme, iš gatvės žmonės neateina. Kitas dalykas, kad yra pakankamai ribotas darbo laikas, tu nesirenki, kada šiandien vakarieniausiu 6 arba šiandien noriu, kad man ruoštų valgyti pusę 10 vakaro ar panašiai. Yra tas pats maždaug laikas visiems. Visi šitie požymiai yra lygiai tie patys, kurie yra aukšto lygio restoranuose vakaruose, kur nors Italijoje ar Prancūzijoje. Į Mišleno žvaigždę pažymėtą restoraną, o ir į daugelį kitų tikriausiai be užsakymo neužeisi, labai, labai retai, kada, na, gal per klaidą ar staliuką, kažkas neatėjo ar dar kažką. Ir lygiai taip pat tas pats laikas yra susiaurintas dažnai iki dviejų su pusę valandų. Taip. Dviejų užsėdimų per vakarą, jo. Būna dažniausiai... Dažnai vienas užsėdimas. Jo, bet būna dažnai labai įdomiai, nes pirmas užsėdimas, pavyzdžiui, toks puikus restoranas Paryžiui, Frenčiui vadinasi, tai 7 valandą yra pirmas užsėdimas, iki 9 turi pavalgyti. Bet jeigu atini 9, tada gali sėdėti iki 12. Tai... Tada turi 3 valandas. Jo, tada turi 3 valandas. O čia turi 2 valandas, per tas 2 valandas tai aptarnaus ir draugiškai pasiūlys, kaip sakant, keliaut per duris, nes turi ateiti kitas klientas. Tai įsivaizduoti lietuvių, tai pasakytum, ar ne? Bėk iš šiandien, ta prasme, mes čia laukime. Mes čia vat turim nuo tenai iki tenai. Už 15 minučių kiti ateina, greitai, baigiam valgyti, baigiam geriam, viskas. Čia sąskaita, dantis ir viso gero. Bet jūs turit su tokiu būdu, kaip jūs darot savo restoraną gastronomiką, jūs turit pačius geriausius klientus. Jums neateina niekas iš gatvės ir nesako, kas čia tokio, kas čia, kodėl meniu nėra. Pas jūs neateina žmonės ir nesistebi dėl kainų, todėl kad tie, kurie užsisakinėja, žino, kad kaina bus tokia, o ne kitokia. Žmonės nesitiki kažkokio tai patiekalų, kurio pas jūs nėra, kurio jūs tą vakarą negaminat ir taip toliau. Jūs susirenkat grietinėlį iš lankytojų. Aš pasakyčiau, žinot, netgi kitaip, mes greičiau žmonėm atiduodam grietinėlę, nes patys pagalvokit, mes
Mes nieko nefarširuojam mūsų šaldytuvų, taip sakant. Mes negalvojam apie tai, kad jeigu mūsų meniu yra 40 patiekalų, tai mes būtinai turim turėti kiekvieną ingredientą. O kaip išlaikyti ingredientą, jeigu kai kurių iš tų retesnių patiekalų užsisako vieną kartą per savaitę? Šaldytas turi būti. Tai viskas, ką mes darome, stengiamės tik tai padaryti tai, kas yra geriausia, atiduoti, kas geriausia ir atsikratyti ir išsivalyti savo šaldytuvus iki kitos savaitės. Kitaip sakant, mes užsakinėjam konkrečiai priklausomai nuo to, kiek pas mus valgia žmonių ir ką mes gaminam. Tai mes iš tiesų stengiamės tiesiog padaryti šventę žmogui ir patirti patiems šventę, nes nėra didesnio malonumo, ar ne, negu džiaugti savo darbu ir to ir žinoti iš anksto, kad tas rezultatas bus geras, nes tavęs nieks nepriverčia chaltūrinti, ar ne, situacija tas neverčia. Kalbant apie klausimą, kuris buvo užduotas, ar apsimoka? Ne. Turbūt, kad vis dėlto atsakymas būtų ne. Nes tai yra greitesnių būdų ir lengvesnių pinigų užsidirbti. Žinoma. Ir kitas dalykas, čia reikėtų vertinti dar visai kitaip. Vis dėlto mes kalbėkime apie tai, kad gastronomija tai yra projektas, kuris gyvuoja ir gyvuos tol, kol aš konkrečiai esu ten, ar ne? Tai kalbėkime apie tai, kiek tu pats prisiriši, ar ne? Tai ar apsimoka iš tiesų susikurti savo vietą darbo, kurioje tu esi priverstas dirbti savaitgaliais, kur jeigu užsakovas tau pasakys dirbti sekmanį, tu dirbsi sekmanį, kur kiekvieną šventę, jeigu ateina šventė ir pas tai ateina užsakovas ir nori tą šventę švest, tu esi, taip sakant, tavo pareiga ir užduotis ir aptarnauti. Būti tenai. Reiškia, automatiškai, ta prasme, tu ilsiesi tada, kada kiti eina į darbą ir kada kiti linksminasi, tu dirbi. Aš norėjau dar labai greitai paklausti apie aptarnaujantį personalą. Dažnai Lietuvoj, kai kalbam apie restoraną aptarnaujantį personalą, yra tas stereotipas žmonių, kurie tokie studentai uždarbiauja už minimumą, nieko nežino, yra pakankamai be entuziazmo ir be žinių ir be įgūdžių. Tie žmonės, kurie Vilniuje vaikšto į restoranus, žino, kad kai kurie keli restoranai turi kitokio kalibro padavėjus. Tai yra žmonės, kuriems padavėjo darbas yra profesija. Tai nėra stotelė pakeliu į geresnius dalykus, tai yra profesija, tai yra tai, ką jie puikiai daro. Jūsų gastronomikoje visi padavėjai yra tokie. Aš labai nustebau atėjęs, todėl, kad man pasirodė, kad jūs tyčia surinkot absoliučiai neįmanomai geriausią patyrusią komandą. Tai yra žmonės neišvengiamai vyresni, tai yra visiškai kitoks solidumo kalibras. Jūs specialiai dėl to stengiatės? Aš niekada nenorėjau turėti žmogaus, kad pas mus kas dirba su žmonėm, kad jie būtų tie, kuriems tai yra tik tarpinė gyvenimo stotelė. Nes kokį tu gali jausti interesą? Galų galia, aš manyčiau, tie studentai dirbantys, jie net nelabai ir didžiuojasi to savo darbo, ar ne? Jeigu tu paklausi, čia tau gyvenimo tik su suoj, ne, aš taigi būsiu tuo ar anuo. Tai vat kalbant apie tai, aš manau, kad vis dėlto, jeigu aš esu profesijos žmogus, ar ne, ir stengiuosi daryti viską profesionaliai, tai man labai svarbu, kad žmonės, kurie dirba su manimi, jie būtų profesijos žmonės ir automatiškai atsineštų tą visiškai kitą aptarnavimo kultūrą, kurioje, žinot, padavėsgi jis yra šešėlis, jis turi stebėti, jis turi papildyti tavo taurę. Viską daryti taip, kad tu jaustumės visiškai komfortabiliai, ta prasme, ir neįkyriai, ir neįlystų tavo akis, bet tuo pat metu nuspėtų tavo noras, galbūt kartais iš tavo judesių, akių žvilgsnių ir taip toliau. Tai čia ir yra tas pagrindinis tikslas užtikrinti visame kame tam tikrą kokybę, įdant svečias patirtų pasitenkinimą. Padarykim trumpą pertrauką, tuoj grįšim. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje. Tęsime laidą. Čia Andrius Užkalnis ir su manim Liutauras Čepratskas, šefas ir laidų vedėjas. Paminėjau laidą. Skaitytojas ir klausytojas Skirmantas Tumelis klausė apie naujojo sezono televizijos laidą, kas ten labiausiai patinka ir kas labiausiai nepatinka. Galite trumpai pasakyti apie laidą, kuri bus? Žinot, man labiausiai patinka tai, kad skirtingai nuo
Nu, pavyzdžiui, tas mano pirmos laidos, kurią tikrai nelabai galiu didžiuotis, nes iš tiesų tai buvo iškreiptas kažkoks formatas ir... Pragaro virtuvė turi. Jo, visiška pornografija ten buvo, ar ne. Tai skirtingai, man nereikia nereikšti savo ypatingai nuomonės, nei kažkam kažką bandyti ten įrodyti. Man, aš esu tik tai laidos moderatorius, aš esu tas, kuris gali padėti patarimu, ką ir padarau už kadro arba... kadre laidos dalyviam, jeigu jiems kyla klausimų ir bendravimo su tais svečiais, kurie ateina, kurie vertina. Ir ten žmonės ruošia maistą ir kiti atėję žmonės ateina ir vertina, taip, trumpai sakant. Taip, ir ten bet kokiu atveju, kas labai džiugina ir va tose pirmose laidose, kad iš tiesų mėgėjas puikiai gali stovėti šalia profesionalo ir va ten iš tikrųjų mes matom kai kurios žmonės, kurie sugeba gaminti geriau už profesionalus. Jums televizija pačiam nuoširdžiai patinka, ar tai būtinybė yra? Man nuoširdžiai patinka veiksmas ir judesys mano gyvenime. Aš ne per seniausiai skaičiau Poznerio interviu, kuris pasakė, kad jis yra beprotiškai didelis tinginys, kai jo paklausė, kodėl jis tiek daug veiklų turi savo gyvenime, kad jis yra beproto didžiulis tinginys ir tik tai besdamas save užsimti pastoviai, kuo įvairesnė veikla, jisai nepaskęsta savo tinginystę, ar ne, ir ta prasme, tai aš esu, manau, kad... Aš čia girdžiu tiesiog savo gyvenimo istoriją, ta prasme, iš tikrųjų, kodėl... Puikiai suformulavo, teskit. Taip, taip, aš už tai esu priverstas užsiimti kuo didesnę dalim, kuo didesnę, įvairesnę veiklą, nes dabar, pavyzdžiui, vat, turėjau tokią galimybę mėnesį praktiškai nieko neveikti ir patostogauti ir pakeliauti. Ir jaučiu, kaip aš jau sustingau ir kaip man sunku yra sugrįžti savo tos darbus ir kaip aš vat, taip nenorom viską dar bandau atkelti rydienai, nors jau turėjau pradėti labai viską dirbti nuo šiandien, bet jau rytoj turiu visą užpildytą dieną ir vat, suprantu, kad kuo daugiau aš turiu veiklos, tuo mažiau laiko aš vis dėlto turiu, taip sakant, skęsti savo tinginystė, o tik, žinai, yra pigrytė esmą televizijorum, tinginystė visų įdomuotina, tai, žinai, aš kažkaip manau, jinai yra, kad taip, nuo jos reikėtų pradėti. O taip. Paminėjot, kaip jūs pats sakėt, nebaisiai sėkmingą laidą arba laidą, kuri galbūt nebuvo tokia sėkminga, kaip galėjo būti, Pragaro virtuvė. Ar ne dėl to, kad iš tikrųjų Lietuvoje yra pakankamai mažai žmonių, kuriems įdomus restoranai ir kurie vaikšto į restoranus ir kurie valgo. Tai yra pakankamai mažas procentas. Aš žinau pagal savo skaitytojus, kurie ateina skaityti Laukinės žąsis, todėl kad praktiškai visus susirenka, kam įdomus yra restoranai ir tų žmonių nėra daug, jų yra tik tai apie 50 tūkstančių Lietuvoje. Mes kalbam apie vos kelis procentus. Aš manau, kad žmonės toj laidoj pavargo žiūrėti tą bereikalingą ir dirbtinai pučiamą konfliktinę situaciją. Ir ta drama, kur nėra dramos. Ir ta drama, kuri tiesiog jinai buvo pučiama iš nieko, žinai. Ir aš manyčiau, kad čia buvo didžiausia bėda. Vis dėlto kažkaip trūko kažko tai tokio daugiau maisto toj laidoje. Mes matėm vien tik bereikalingą taškymą į lėkštę. Kokias nors savo laidas norite daryti, ar ne? Tokias kaip... Nežinau, kaip Oliveris arba kaip kiti. Gaminti prieš. Grinai, kas ten yra? Ten yra gaminimas prieš kamerą. Prieš kamerą. Planų visokio. Ar nematot tame ypatingos? Aš dar nenusprendžiu dėl paties formato. Žinau, planų turiu daug. Nenoriu apie juos čia per daug kalbėti. Aha. Iš tiesų ir minčių visokiausių yra, ir planų visokiausių yra. Žinai, tiesiog dabar norėčiau vis dėlto pabaigti. Tai, ką esu pradėjęs šiuo momentu, esu paskendęs keliuose projektuose, kurie pagaliau turi finalizuotis, kaip ir mano steakhouse, žinai, naujasis, kurį dabar darau. Tai... Papasakokit apie steakhouse. Na, žinai, tai iš tiesų, aš darau mėsos restoraną, kuriame vis dėlto noriu akcentuoti pagrindinį dalyką, tai lietuvišką mėsą. Mhm. Kadangi konceptualiai nuvažiuoti ir suvalgyti argentinietiškos mėsos, amerikietiškos mėsos, tu gali ar Vilniui padaryti, ar Niujorke, ar Pragoje, ar Varšuvoje, tai nėra skirtumo, kur. O vis dėlto turėti vietą, kur mes išaukštintumėm ir parodytumėm visieniešiam, kad mūsų steikai, kad mūsų mėsa iš tiesų nenusileidžia tiem patiem geriausiam vakarietiškam analogam.
aš manyčiau, kad čia turėtų būti toks kaip ir misija, žinai, vis dėlto sakyti, kad mes nesam taip jau atsilikę, kad nereikia mūsų dergti ir kad sakyti, kad mes neturim nieko gero, turim mes pilną visko gero. Kad dar daugiau projektų ir kad tie projektai jums išvaikytų visą tinginystę, kuri dar liko. Aš abejoju, ar labai daug liko. Liutaurai Čepranskai, ačiū, kad atėjot. Ačiū tau. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.